praeities staiga prisiminimai seniai išplauks ir prieš akis ilgai šlamės klevai toj rudenio alėjoj švies mokykla sena baltais langais o klasėje atrodys kaip buvę seniai suolai eilė juoda lenta ir sakinys lyg užrašytas vakar su ta pačia gramatinė klaida tik kaip surast kažkur tarp vadovėlių tas klasės nuotraukas labai labai senas ir nors sekundei kad išplauktų vėliai lyg iš miglos man tavo šypsena o klasė atrodys taip kaip buvę seni suolai lėm juoda lenta ir sakinys lyg užrašytas vakar su ta pačia gramatinė klaida o klasėje atrodys taip kaip buvę seni suolai lėm juoda lenta ir sakinys lyg užrašytas vakar su ta pačia gramatinė klaida su ta pačia klaida. Žiūrėk, maistas. Mums labai gaila, bet kartu ir labai smagu palikti mokyklą. Įsiminė visos pamokos, visi draugai, nu įdomu buvo. Mokta Grigonėje. Smagu ir labai linksma, kad mes jau čia nebegrįšime, kad užleisime vietą kitiems. Taip, dar bėgom iš pamokų. Reikėdavo pasirinkti, ar nuėti pamoką, arba nuėti pas ją kavos atsitikti. Man kilogramą kavos. Labai turim gerą direktorių. Egidijų Kontrimą. Direktorius gerai. Stankevičiui nelabiausiai patiko, vat nežinau kaip man. Tokia pavaro dviračius. Duodo ir per pamokas ir kavos atsigerdam kontrolinį parašymą. Žinot, kaip jinai pasakė, vaikai, mano pravardė dviratis, bet aš jau ne dviratis, o tikras motociklas. Aš tai labai džiaugiuosi, kad aš jau baigiau ir viskas. Mane čia nebus. Tai va, duokit rankas ir valio. Valio! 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 Sakinys, lyg užrašytas vakar, su ta pačia gramatinė klaida. Tik kaip surast kažkur tarp vadovėlių, tas klasės nuotraukas labai labai senas. Ir nors sekundei, kad išplauktų vėliai, lyg iš miglos man tavo šypsena. O klasė įprasko čia kalbą, kai smulkos monetos pirės. Pirės vakar dingusios mintis išlėdžio. Ai, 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 ai. Aš tau didžiulis kabakas, kabakas. Gyvenimas vyno taurė. O laikas lyg vykės tabakas. Scende dietro le tane la felicità.
Būna visokių pripratęs aš prie jų, bet visą laiką su viena išbūti negaliu. Charakteris ugninis ar išvaizda ledinė, taip traukia atsispirt nėra jėgų. Ech, merginos, už ką mane kankinat? Ech, merginos, brunetės ir blondinės. Ech, merginos, visur ir visada, gyvent be jūsų meilės yra tikra bėda. Gyvent be jūsų meilės yra tikra bėda.